Dar vienas gražus ir paprastas naudingas tuo pačiu Karulio preliudas. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šis preliudas grojamas dešinėje rankoje su trim pirštais. Bosas ir IM. Pirštai keičiasi. Keičiasi G akordė, šeštas. Per oktavą sol natos. Paskui sol pasilieka ir prisideda mi. Iš pirmo žvilgsnio šis akordas nelabai panašus į EM akordą, bet EM akordą mes dažniau grojame tokį, kadangi jį sudaro mi, sol ir si natos. Sol natą sudaro, tai šiuo atveju sol natą perkeliama aukščiau pirmos stygos trečiam skirsnį. Ir kadangi taip groti su mažiuku, bent jau man nėra labai patogu, aš jėmu tik tai mi su antru arba su pirmu ir vietoj ketvirto jėmu trečiu arba antru trečiu pirštu šiuo atveju patogiau. Vėliau jis turėtų atrodyti taip, ar ne? Ir gamsą. Ir štai jau palieku. Kodėl su jų paprasta? Aš galėčiau statyti ir taip, bet tada trečias pirštas įsitempė. Tai nepatau. Galiu gėjimti su mažiuku pirštu ketvirtu iš karto. Visą laiką eilę variantų, kuriais galime naudotis. Paskui, sekančiam trečiam taktį, pirmos eilutės, ar ne? C. Vėlgi bosas keičiasi. Ir bosai paprastai būna iš eilės. Šitam preliudėki bosai šokinėja. Neužgauna ketvirtos stygos, bet iš karto trečią. G akordė, ar ne? Pirmam skirsnį. Pirmam taktį aš groju šoku dar aukščiau. Aš šoku per dvi stygas. Ir tai geras pratimas nykščiui. Ketvirtas taktas AM akordas. Ana klasikinės, vėlgi bosas peršoka per ketvirtą stygą. Ir akordas D7. Sekantis taktas. D7 jau žemai, tai bosas šalia ketvirtas ir trečias. Aš jau neperšauku per stygą kaip kitose. Ir labai gražiai sirša. Antras ir trečias pirštas pasilieka vietoje. Pirmą perstatau ant ketvirtos stygos pirmam skirsnį. Ar ne, gaunu B7 akordą. Kaip matote, gana labai patogu. Ir groju toliau. Junginis D7, B7 ir vėl tas EM akordas, šiuo atveju labai patogu pirmų ir trečių pirštų, aš paprasčiausiai pasirinku. Toks linkimas, man nieko perstatyti nereikia, todėl tas pasirinkimas pirmų ir trečių pirštų visai tinkamas. C, bet matysite ant pirmos stygos
sol natą. Vėlgi aš gaunu su ketvirtu pirštu, prispaudžiu trečiam skirsnį, taigi akordas C mes galime tokį turėti. Šiuo atveju naudojamas toksai, dvi sol natos išgaunu. Jis iš tikrųjų to lygiau skamba toksai akordas, labai dažnai yra naudojamas. Ir dabar gana įdomiai. Bosas pasikeičia, turėtų būti standartiškai trečia laisva stiga, sakysim, sol. Bet panaudota natalia ir aš turiu antrą pirštą nuleisti žemyn per vieną stygą. Taigi gaunasi toks vat akordas, šiek tiek neįprastas, kaip C, bet matau ne visai C. Ir kas tai yra? Kodėl jis taip vadinasi ADD6, tai yra C ADD6, už tai, kad lenata nuo C akordo, o C yra do, tai mes skaičiuom do, re, mi, fa, sol, la. Lenata yra šešta nuo do natos, ir kadangi čia būtent lenata panaudota, o jį yra šešta, už tai ir pažymėta, kad C ADD6. Ne, kad šeštas garsas pakeistas. Taip skamba šis akordas. Iškiai naudojam iš pradžių paprastą C. C, ADD6. Ar baigus pavadėti aukščiau. Standartinį akordą, kaip jau buvo pradžioje. D7 akordas. Už tai šiuo atveju G būtų patogim. Ne taip kaip aš dabar paėmiau su ketvirtu, su trečiu. Tada pakeliu trečią pirštą, pavažiuoju atgal. Ir atsiranda D7. Statau vėl G akordą ir žaidžiama bosis vien. Visi šeilės šeštas, penktas, ketvirtas, penktas ir po kiekvieno pridedama antra, pirma, antra styga arpedžio. Sėkmės į pasimokantį, tikrai manau, nesunkiai sugrosti, nesugaišite laiko ir bus jums naudinga. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.